Laidos partneriai. Labas vakaras. Šį vakarą du pomėgiai ir labai skirtinga veiklos ir galimybių amplitudė. Tačiau yra visada kas vienyje. Tai degančios akys ir užsidegimas tam, ką tu darai. Tad metas parodyti ir prakalbinti šio vakaro susitikimo dalyvius. Regbio žaidimas į Lietuvą atkeliavo fanatikų ir entuziastų dėka. Ir jau 50 metų šį žaidimą žaidžia drąsūs ir stiprus vyrai. Tada ir dabar į aikštę jie išeina degančiom akim. Kelionėje aplink Lietuvą per 7 dienas vyrai patyrė ne vieną nuotykį. Pasikaustė ne tik vairavimo bei kelyje patirtimi, tačiau ir patys pamažėl keitėsi. Apie tai šioje teritorijos laidoje. Regbio veteranų žaidėjai – tai Lietuvos regbio istorija. Tai itin vyriško pomėgio pradininkai, kurie dabar ne tik žaidžia, bet ir susitikę gali valandas kalbėtis apie savo pomėgį. Kaip ir prieš 50 metų į aikštę jie žengė vardan meilės vienai vyriškiausių sporto šakų – regbiui. Visi jie regbio entuziastai ištikimi ir visą gyvenimą atidavę šiam drąsių vyrų žaidimui. Gal netokie greiti, tačiau kur kas labiau patyrę ir nesu mažesnė ugnelė nei jaunystėje. Jie šiandien susitinka draugiškose varžybose. Veteranų mačas tapo pagrindiniu šventės, kurią Lietuvos regbio federacija ir jos prezidentas Rolandas Alksnys surengė Vilniuje, norint paminėti šio žaidimo Lietuvoje 50-metį. Lietuvos regbiui 50 metų šiais metais jo. Reiškia, gavosi taip. Pirmas rungtynės žaidė Vilniaus mokslas ir Kauno atleto komanda, Kūno kultūros akademija. Ir lyg tai sugrįžom 50 metų atgal, lygiai tas pats, tik tai biškiai tie jaunesni veteranai žaidė. Tai praktiškai 80% Vilniečių komandos ir šiai dienai sudarė mokslo komandos branduolys, kurie buvo Respublikos 5 kart, man atrodo, čempionai. Tai iš tos komandos dar 2 žaidėjai žaidė čia šitam stadione šiandien. O regbį kūrė Grešnovas amžinasis. Jisai sukūrė regbio komandą ir Vilniuje, ir Kaune. Tai čia jo nuopelnas. 50 metų Lietuvos regbiui. Tai sunki pradžia, pakilimai, atoslūgiai ir įsimintinos tarptautinės pergalės. Per šiuos 50 mečius keitėsi regbininkų kartos, tačiau į šį žaidimą įsitraukdavo tik tikri, drąsūs ir atkaklūs vyrai. Žaidžiančiųjų gretos nuolat gausėjo ir plėtėsi miestų geografija. Tad šiandien regbį žaidžia visa Lietuva. 50-mečio proga išleistoje dar dažais kvepiančioje Felikso Paškevičiaus knygoje randame ir tokias mintis. Regbininkui visais laikais nebuvo lengva. Regbininko gyvenimas begalinio džiaugsmo ir nuoskaudų, kovos ir azarto metas. Jau prabėgo daug laiko, tačiau svarbias akimirkas jau tapusias istoriją regbio veteranai prisimena, tarsi tai būtų įvykę vakarą. Regbiui meilė užgimė labai senai. Aš turbūt mokiausi gal 8-7 klasė, tai čia buvo prieš gerus 35 metus. O užgimė, tiesą sakant, ir pats nežinau kodėl. Kai tik sužinojau apie ją, taip man jinai patiko ir tiesiog traukė kažkas iš gilumos ir taip įsiliejau, nors regbis tuo metu praktiškai buvo nežinoma sporto šaka. Tokia pradžia buvo. Paskiau studentavimo laikais, jau savaime suprantama kažką reikėjo, kaip sakyti. Ir taip iki šių dienų su to regbio ir nesisveikinam ir džiaugiamės kiekvieną akimirką, kai sueinam į tokią kompaniją, kaip sakyti, pažaidžiam, pabendraujam, tai malonu. Šiaip regbį įsimylėjau, tai studentas Kauno Politechnikos institute 74 metais, kaip įstojau. Ir buvo komanda Politechnika, jau ir patiko, turbūt pagal charakterį, nes regbis, taip suprantu, toks žaidimas, kaip sako, vyriškas ir visokie ten elementai eina, nes aš žaidžiau ir krepšinį, ir futbolą, taip kad regbį visi tie elementai labai tinka, ką sporto. Ir regbį, krepšinis ir futbolas. 1973 metais
Atėjo toks amžinatilsį dabar mano pirmas treneris Antanas Siliūnas į irklavimo bazę, aš buvau irkluotojas. Trakuose buvo mūsų stovykla ir iš irklavimo pervėlė į regbį. Atėjus vienas varžybas sužaidus už Kauno Lokomotyvą, taip likau paskui Lietuvos rinktinėje ir taip toliau. Liko, tai vadinasi, kažkas buvo, kas užkabino. Kolektyvas, dvasia ir apskritai labai malonus žaidimas, smagu žaidimas. Vieną kartą pradėjai žaisti regbį, tampi regbininku visiems laikams. Su viena pareiga aukoti regbiui ir aukotis dėl regbio. Tai Aleksandro Makarenkos buvusio regbio federacijos prezidento mintis. Regbis išskirtinis ir todėl jis tikrai ne kiekvienam. Regbis yra tokia sporto šaka, kad ne kiekvienas ateina. Regbė bujoja tokia patarlė, galbūt daug ką gąsdinanti, kad regbininkas aikštėje nemiršta. Jis išeina už aikštės ribų ir ten numiršta, bet išeina pats. Tai visi, kas išlieka regbėje, visi laikosi to principo, visi garbingo žaidimo elementai yra atėję iš regbio. Tai yra vadinamas fair play, tai yra persvaros taisyklės sporte ir daug kitų būtent pagimdė regbis. Žaisti jaunystėje ir į aikštę žengti esant šio žaidimo veteranu, kalbėdami apie tai, regbio žaidėjai vardijo panašumus ir skirtumus. Kai jaunas įsiaiškia, emocijos yra geros, tikros ir, kaip sakant, gali įsilieti. O veteranas yra visai kitas dalykas. Tu susitinki su žmonėms, kuriais nesimatei metus, 2, 5, paskui kuriais ir 15 net nesimatei susitinki. Čia yra pats įdomumas. Kai tau 70, taip lengva veikoti. Jaunystėje yra labai daug azarto. Tai yra trūkumas technikos, patirties. Kada sulauki tokio amžiaus, dominuoja protas, technika ir patirtis. Būna ir veteranų rungtynėse ir emocijų, bet tai jau yra ne tokios emocijos, kokios būna jaunystėje iki 30 metų. Ten būna ir aršaus kontakto, todėl, kad be galo didelės būna emocijos. Ypatingai, kaip dabar žaidė, buvo rezultatas 10-10, jeigu tai žaistų 30 mečių komandos, tai būtų kova ne tik stadione, bet ir šalia stadiono ir vis. Jėga ir protas, du veiksniai neatsiejami nuo impulsyvaus ir dinamiško žaidimo. Aš manau, kad tai sportas gana kontaktinis, priverčiantis ir mąstyti aikštėje, ir fizinio pasirengimo reikia. Anglų patarlė tokia yra, kad futbolą žaidžia huliganai, regbį žaidžia džentelmenai. Įvairių žmonių yra, bet visi vienė paprastumas, plus visi žino, kad egzistuoja dar toks trečias kėlinys, po kurio priešininkai susieina, pasėdi, išgeria alaus bokalą, aptaria varžybas ir išsiskirsto visi namo. Tai toks draugiškumo ir vyriškumo ugdymo mokykla, galima taip sakyti. Sportas mūsų kultūroje suvokiamas kaip viena iš svarbiausių vyriškos jėgos ir vyriškumo kalvių. Suteikia labai daug vyriškumo vyram, charakterio bruožus suformuoja. Padeda gyvenime iš tikrųjų labai daug. Žmonės tampa tvirti, atsparūs, netektim dar kažkam. Tai formuojasi kaip asmenybė žmogus žaisdamas regbį. Regbis – sportinis žaidimas turintis futbolo, rankinio, lengvosios atletikos imtynių elementų. Regbis atsirado 1823 metais Didžiojoje Britanijoje, o Lietuvoje regbis pradėtas žaisti 1961 metais. Taisyklės perprasti iš karto nėra lengva. Kad lengviausia suprast, galbūt aš įvedžiau savo taisyklę tokią apibendrinančią. Bet kuris žaidėjas negali būti priekyje kamuolio. Tai yra sąlyginė nuošalė. Kol jisai neliečia kamuolio, nežaidžia su to kamuoliu, jis yra nebaudžiamas. Bet jeigu jis tik parodė norą žaisti ar prisilietė prie kamuolio, būdamas priekyje kamuolio, jis yra baudžiamas. Ar tai yra skiriamos grumtynės, ar tai yra skiriama bauda. Ir žiūrint iš to principo, lengviausia suprasti regbį. Taškai baudinis ir prispaudimas. Regbis įsiskiria galbūt iš visų kitų sporto šakų, kada yra toks smūgis žaidimo, jis yra nepaprastai sudėtingas, žinant, kad kamuolys yra ovalo formos ir į atšokusį kamuolį reikia pataikyti tarp skersinių, kad praeitų kamuolys. Tai tik tai labai aukšto meistriškumo žaidėjai šitą pasiekia. Kaip šeimoje būti švelniam? Ką patartų psichologas, šiandien mes neatsakysime. Lai kalba patirtis, išgyventa ir patikrinta laiko. Ką tik tai gražiai pasakėt, norint būti švelniam šeimoje, reikia kažkur išsilieti. Tai manote, kad regbis yra pats tinkamiausias žaidimas? Tinkamiausias. Visą energiją išlieji ir pyktį išlieji aikštelėje. Namo grįžti ramus, patenkintas. Jokių problemų.
regbį žaidžia įsikraut, kadangi ten ir gali stumdytis, ir bėgti. Žodžiu, visos savybės tinka. Ir kas greit bėga, tas greit bėga, kas mažiau bėga, tas gali stumdytis, ten dar visokių daryti, spardyti. Na, žodžiu, įsikraut galima pilnai. Ir jo, kaip jūs sakot, grįžę jau tada, jo, sunkiau būna namo. Pabendravusios su regbio žaidėjais sužinojome ir dar vieną regbio išskirtinumą. Jūs man sakėt, yra tik dvi tikros vyriškos sporto šakos. Kas jos ir kodėl? Regbis viena iš jų ir ledo rutulis. Todėl, kad tai yra grinai vyriška sporto šaka, o regbis taip skaitai yra šaka, kurią praktikuoja aviatoriai pagrindė, todėl, kad labai gerai suderina vestibuliarinį žmogaus aparatą. Tai yra medikų pripažinti. O ledo rutulis todėl, kad labai gražu žiūrėti. O regbį žiūri moteris. 80% beveik moterų lankomumas yra pasaulio pirmenybės. Regbio žaidėjas, o kas juo gali būti? Turi būti drąsus, turi būti žmogus. Pirmiausia, galva turi būti ant pečių, o paskui kojos tik tai. Taip. Visose sporto šakose pirmiausia, galva turi būti ant pečių, o kojas galima išdirbti. Tai, ko taip reikia, šiuolaikiniam vyrui pasireiškęs dviem aspektais dovanoja sportinį kraujo užvirimą. Kiekviena pergalė, pralaimėjimas suteikia kažkokio savotiško tokio adrenalino. Aš suprantu, yra vienas dalykas, kas skraidžia su lėktuvais, motociklais važinėja. Na, mums teko tokia dalia, kad mums patinka bėgioti aikštėje ir emocijas ir adrenaliną išskirti čia, aš žaliuoju šitoje vėje. Sakoma, kad regbis meistriškumo ir tradicijų pilnas žaidimas. Norint pamatyti, kaip atrodo sporto džentelmenai, užsukite į regbio varžybas. Paprastai žmonės išlieja pykti ant kažko, tai kažkur. Tai, kadangi fizinės jėgos labai daug reikalauja pačios rungtynės, tai fizinė jėga įsikrauni aikštėje ir jau už aikštės ribų nebelieka. Tų emocijų būna didžiulė iškova ir paprasčiausiai norisi tik tai gero poilsio, relaksą. Aikštėje gal daugiau vyriškas žaidimas, bet gana teisingas. O ypatingai pasireiškia gal už aikštės po rungtynių, kad kas ir bebūtų, visi draugai ir, kaip sakyti, ir visi labai viskas būna tvarkoja. Kaip džentelmen, žodžiu, viskas vieni kitiem atleidžiama, visas tas nuoskaudas. Vienas labiausiai išskirtinių regbio bruožų – trečiasis kėlinys. Gyva tradicija po rungtynių, kad ir kaip jos klostytųsi ir pasibaigtų, abiems komandoms susitikti neformalioje aplinkoje ir, tarkim, prie alaus bokalo, aptarti varžybas, apdovanoti geriausius žaidėjus, pasidalyti prisiminimais. Tai labai svarbi regbio kultūros dalis. Regbio sirgaliai yra vieni tolerantiškiausių ir mandagiausių. Tai tiesa, jie žino, kas yra pagarba varžovui. Veteranų turnyruose svarbiausia neužimta vieta, bet smagiai ir turiningai praleistas laikas, besišnekučiuojant ar dalijantis prisiminimais. Man labiausiai liko atminti, tai 61 mes rudenį su Kauno atleto komanda važiavom į Sąjungos studentų pirmenybės. Faktiškos buvo Tarybų Sąjungos pirmenybės. Į ten mes pasitreniravome tik metus, nors Sąjungos komandos po 3 treniravosi, mes sukėlėm tokį furorą, mes taip gerai žaidėm, ypač atleto buvo komandai. Tiesiog rinktiniai sportininkai, imtynininkai buvo ir lengvaatlečiai, ir irkluotojai buvo. Labai buvo gera komanda. Ir komanda treniravo nusipelnęs Tarybų Sąjungos krepšinėje treneris Grešnovas. Čia niekas nežinojo, kad jis yra nusipelnęs krepšinio treneris Tarybų Sąjungos. Čia visiems istorija žinoma, po to ir rankinė buvo Sąjungos čempionai, jo treniruojami žaidėjai. Tada Lietuva sugalvojom duoti nusipelnus Lietuvos trenerį. Jis pasakė, ačiū, aš jau seniai nusipelnęs Tarybų Sąjungos treneris. Momentų yra daug, bet man ypatingai įsimintinas tai aukščiausio teismo teisėjo Zigmo Levickio grebimai, kurie taip sukratydavo, kad kartais naktį pabusdavai su košmarais sapne, prisimindamas tą geležinį grebimą vadinamą. 10-10 rezultatas lygus. Atrodytų laimėjo draugystę. Tačiau jei yra taurė, tada turi būti ir nugalėtojai. Po pratęsimo Vilnius Kaunas 10-15 ir taurė jau šių regbio rungtynių nugalėtojų rankose.
Jubiliejinėse veteranų regbio varžybose įvyko ir labai originalus konkursas. Grumtynių kovos nugalėtojais tapo ir naują šaldytuvą laimėjo Kauno komanda. Regbio federacija, minėdama garbingą sukaktį, galvoja apie ateitį ir kuria planus. Kad žiūrovų būtų pilnas tribūnos ir žaisti tarp 16 Europos stipriausių komandų. Kaip tai padarysit? Priklauso nuo žaidėjų. O žaidėjų turim ir gerų ir tikiuosi, kad šiemet U20 taps antrą kartą Europos čempionai. Yra gabaus jaunimo ir tai įrodė, dabar vyko Vokietijoje R7, buvo nuvežta jauna komanda, kurios amžiaus vidurkis yra 20 metų ir jie iškovojo grupiai 3 vietą, žaidė 5-6. Tai specialistai patarė nepaleisti tos komandos ir sudaryti sąlygas, reiškia, kad jie neišvažinėtų į užsienį, sugebėti juos kažkaip tai išlaikyti. Bet tam reikia daug pinigų. Šventinis renginys Vilniuje jau antrasis Lietuvos regbio 50-mečio pažymėjimo etapas. Pirmasis dar balandis surengtas Kaune. Dabar estafetę perims Jurbarkas, čia rugpjūčio mėnesį vyks Europos jaunimo čempionato pogrupio turnyras, o šventinių renginių maratonas finišuos spalio mėnesį. Rezimuojant šį pasakojimą, norisi jį pabaigti tokiu teiginiu. Geriau vieną kartą pamatyti, nei 100 kartų išgirsti. Ir tada gal suvoksite, kad šis žaidimas būtent tai, ko jums ir trūko. Bei tapsite sirgaliu arba žaidėju. Po reklamos keliausime ten, kur reikalingi specialūs leidimai ir tai vyksta tik kartą metuose. Su jumis sportinė pramoginė laida Teritorija. Kelionė aplink Lietuvą valstybinės sienos perimetru – tai tradicijos, kurios įvardijamos kaip enduro prabanga. Čia buvo. Metai keičiasi, tačiau enduro klube susiformavusios tradicijos išlieka. Kaip ir kasmet, taip ir šiemet Liepos mėnesio pirmą savaitgalį enduro bendruomenė sugrąžinama į savaitės moto pasaką, kurioje aktoriais tampa tie, kurie nori patirti išskirtinį savo gyvenimo nuotykį, apie kurį yra sakoma, kad nepabandęs jo negali savęs laikyti tikrų, kaip jie sako, enduristu. Nori išgyventi išskirtinės kelionės akimirkas, turi galimybę kasmet Lietuvos enduro klubo palaimintiems pravažiuoti ten, kur žalia šviesa atveriama tik turint specialius leidimus. Pasieniu per 7 dienas 2000 km aplink Lietuvą. Vilniuje prie Švento Petro ir Povilo bažnyčios vienas po kito rinkosi kelionės aplink Lietuvą dalyviai, kurios vienija pomėgis keliauti su bičiuliais bekelė ir, kas dar nežino, pajusti PL dvasią ir išgyventi ją drauge. Tradicija tapo ir tai, kad į kelionę vyksta ne tik motociklų mylėtojai, bet ir keturračių. Kiekvieni metai šiai kelioniai padovanoja išskirtinumų. Praėjusiais metais pirmą kartą kartu su vyrais apvažiuoti Lietuvą nusprendė ir 2 merginos. Šiemet be šeimininių tėvo ir sūnaus tandemų buvo mestas iššūkis. Ant vieno motociklo dviese – tėtis ir sūnus. Štai ir prabėgo pirmoji valanda kartu, kai visi spėjo pasisveikinti, persimesti vienu kitu žodžiu, tad atėjo laikas įžanginiam žodžiui, kurį ir šį kartą tarė enduro bendruomenėje Rušano pravardė žinomas Algimantas Šombarys, kuris niekada žodžio kišenėje neieško. Po oficialios dalies vyrai sėdo ant motociklų ir kartu su tais, kurie atvyko juos palydėti į šią įspūdingą 7 dienų kelionę, rikiavosi į koloną, bei Vilniaus miesto gatvėmis pajudėjo link Rokantiškių kapinių. Sąraše 59 žmonės, tai gausiausias iki šiol buvęs APL-as. Organizatorius tai džiugino ir kiek neramino, nes labai daug naujų veidų, kurių nei charakteris, nei norai ar tikslūs lūkesčiai nebuvo aiškus. Tačiau 7 dienų kelionė – tai puikiai mokykla kariuomenė, kurioje, kad ir kaip būtų, viskas nusiglūdina ir atsistoja į savo vėžes.
Čia yra savo taisyklės ir privalai joms paklusti, o jei ne, tada galėsi studijuoti tarpmiestinio autobusų grafiką kurioj nors Lietuvos stotelėje. Ši enduro kelionė aplink Lietuvą pašvęsta šviesaus atminimo klubo prezidento Lino Ramanausko. Šios kelionės idėjos autoriaus atminimui. Prieš 5 metus Liepos 5 dieną kelionėje aplink Lietuvą važiuodamas motociklu netoli Gargždų žuvo Lietuvos enduro klubo prezidentas Linas Ramanauskas. Amžinatilsį Lino Ramanausko žmonos Neringos širdyje žaizdos dar neužsitraukusios. Braukdama ašarą moteris sunkiai rinko žodžius, tačiau tai, ką pasakė, buvo labai svarbu ir reikšminga. Todėl aš labai noriu jums palinkėti tikrai būt draugiškiam ir geros kelionės. Ir labai padėkoti jums, kad aplankėt Lino kapą ir kad atminty šviesus atminimas liktų. Iš Rokantiškių kapinių visi ir vėl rikiavosi kolona, kryptis link Medininkų, nes čia tradicinė starto vieta. Įspūdingai atrodanti kolona traukia miestelėnų dėmesį, juk jie atrodo efektingai, ryškus ir iš tolo pastebimi, o motociklų skleidžiamas garsas daugeliui paglosto širdį. Akimirka kita ir jie jau Medininkų pilies prieigose. Paskutiniai klausimai, suderinti komandinio važiavimo niuansai ir susibūrė po kelis jie važiuos grožėtis mūsų Lietuva. Gražia, apdainuota ir brangia. Tradicinės enduro kelionės aplink Lietuvą startas buvo duotas nuo senosios Medininkų pilies. Po 7 dienų jie finišuos čia pat. Keliolika kilometrų ir pirma kliūtis, kabantis Beždžionių tiltas, tai šios kelionės vienas iš simbolių, apie kurį kalbama ir pasakojimais bandomi įbauginti naujokai. Realybė tokia, tu tiesiog privalai pajusti, kaip kala adrenalinas ir daužosi širdis. Pravažiuoti gali kiekvienas, tačiau lengva nebūna. Važiavimas su bekeliais skirtais motociklais yra ekstremalus išbandymas, ne iš piršto laužtas teiginys. Bekelyje pasitaikysi kliūtis, kad ir toks kabantis tiltas ar klampus purvo gniaužtai, važiuojant su bendraminčiais tampa lengviau įkandami, o laiku ištiesta pagalbos ranka ne tik sustiprina pačius komandos narius, bet ir veda link bendro tikslo – įprasminti savo pomėgį. Pravažiavo visi, vieni greičiau, kiti lėčiau, vienų akis buvo didesnės, kitų mažesnės, tačiau svarbiausia, atgal nepasuko niekas. Niekas neieškojo apvažiavimo, išskyrus keturratininkus, nes jie pravažiuoti nei teoriškai, nei praktiškai šansų neturėjo. Savo būryje save vadinantis enduristais, šie vyrai turės unikalią galimybę važiuoti ten, kur būtina gauti leidimus. Ten, kur dažnai galima pamatyti užrašą stop. 2000 km teks vyrams nuvažiuoti iki finišo. Jau tikrai žinome, kad šio atstumo tikrai pakaks išbandymams, nes kelionės maršrutas dalyviams buvo sudėliotas ir driekėsi Lietuvos Respublikos valstybinės sienos perimetru. Palei pat sieną, ten, kur pravažiuoja tik pasieniečių visureigiai. Šiai kelioniai buvo gauti specialūs leidimai, tad suprantama, kad jų kelyje pasitaikys visko. Greitų žvyrkelių, miško kelių, kuklantų pelkių, lietuviško Dakaro, smėlynų, upių brastų ir sunkiai pravažiuojamų vietų. Kasdien vidutiniškai po 350 km. 6 dienos važiavimo ir 1 poilsio diena prie jūros.
Dar viena tradicinė vieta, kurioje kelionės aplink Lietuvą dalyviai nori įsiamžina nuotraukose, tai ten, kur valstybės siena su Baltarusija rytuose riboja Lietuvos, Latvijos ir Baltarusijos valstybių sienų sankirtą Liudvinavas. Ši graži vieta atsirado visai neseniai po Lietuvos ir Baltarusijos sienos demarkavimo, griovio pasienyje išrausimo. Iki tol toje vietoje buvo pelkė. Jau vakarėjo, tad metas link stovyklavietės. Pirmos kelionės dienos aplink Lietuvą pavakarę labai skirtingų laiko intervalų viena nuo kitos komandos finišavo Zarasuose. Jau kitoje laidoje naujas kelionės aplink Lietuvą dienoraštis. Judėsime link Biržų. Garsioji Varadero alėja, daug bekelės ir viešnagė ten, kur sugrįžti jau tampa tradicija. Dėkojame už tai, kad šį pusvalandį buvote su Teritorijos laida. Užsukite į mūsų interneto svetainę ir pamatykite dar daugiau pomėgių, kurie patenka į teritorijos ribas, kuriuose nėra ribų. Nuo šį vakarą linkime gražaus ir turiningo laiko su pirmu lietuvišku sporto kanalu. Sudie! Laidos partneriai.